toks susikoncentravimas labai didelis. Visą laiką žinojau, kad kažkom galiu būti, bet visą laiką aplinkiniai, žinai, nu tau nebe tie metai, ne tie metai, tai jau čia, jeigu norėtum tapti čempionu, jau čia kiekvieną rytą po tūkstantį atsispaudimų turėtum daryti, žinai. Aš turiu pasiteisinimus, dėl ko aš pralaimėjau tas kovas. Aš tikiu, kad jis pasiteisinimas ir tai leidžia man nesustoti, žinai, sportuoti. Ir aš tas nelaikau to, ko žmonės mane laiko, dėl to, kad aš turiu tos pasiteisinimus. O apie juos kalbėti, aš galvoju, kad tai yra silpnumo požymis ir tu turi tai tiesiog išgyventi savį ir tiesiog žiūrėti į ateitį. Sunkus darbas salėje padarė taip, kad ir svajonės. Aš labai norėjau tapti kovotoju, kad jau salė buvo nesveikai sunku, ta salė, kurioje spartavau, nes aš atėjau žalias ir ten jau stovėjau su varžybiniais ir prasileidžiau žiauriai daug, buvo labai sunku ir tos motyvacijos nebuvo iš kurios paimti. Labas, na ką, su tavimi Urbietis, ir šiandien yra dar vienas sekmadienis ir dar viena Urbietis podcast laida. Noriu pristatyti Arnoldą Misiūną, su kuriuo pakalbėjome apie jo karjerą, apie tai, kas jisai buvo vaikystėje, su kokiomis problemomis jisai susidūrė ir kas iš vis jis yra per asmenybę. Tai ilgai nelaukdamas noriu tau pristatyti šitą podcastą, bet prieš tai būtinai paspausk laiką, užsiprenumeruok mano kanalą ir aš tau linkiu sėkmės, gero pokalbio ir dar skirk keliasdešimt sekundžių mano vienam remėjui, be kurio taip laida greitai nesiplėstų. Ir susitiksime video. Iki. Aukščiausiai, kada Lietuvoje paruošto maisto. Aš žiūrėk, yra man toks labai įdomu, mes prieisim prie tikrai labai daug įdomių, prie to, kas dabar tavo karjeroje vyksta ir taip toliau, bet aš, jeigu atvirai, aš apie tavo vaikystę, nuo ko tu pradėjai, aš nesu domėjęs, jeigu taip labai atvirai. Kada... Koks tu vaikystėj buvai žmogus absoliučiai? Ką tu veikėjai ir kada susidomėjai muštynėmis? Nežinau, man atrodo, kad tiesiog tam kaime, kuriam aš augau, labai norėjau kažką. Kur tu augai? Kuršėnuose. Rimtai tu iš Kuršėnų, aš iš Šiaulių tenais 20 km. Ne, žinau. Tai kažkaip norėjęs to pripažinimo ir taip gavos, kad pradėjau sportuoti tokį sportą kaip kovos menus, pradėjau gatvėje muštis. Turėjai daug gatvėje muštynių? Nu jo, ypač Šelsme buvo pas mus kultūros, žinai, šokiai, tai ten esu ne vienas muštynės sukėlęs. Rimtai? Jo, tai... Kaip? Paprastai, žinai, ten mes vaikai, kai buvom, tai, žinai, blogai pažiūrė, opa, jau gali duoti dantis. Bet čia šitas būdavo, aš atsiminu, kai aš buvau jaunesnį Šiauliuose, nustengdavai skreivai nežiūrėti, nes arba gali gauti antausį nuo vyresnių. Arba bent jau kažką turėsi padaryti, kad negautų mantausią. Nu tai va, tai mes va tokie ir buvom, tokie trys draugeliai, peštukai. Tai va taip ir ta mano vaikysė tokia praėjo, žinai. Tik po to jau, kai pradėjau sportuoti personaliai, baigęs tai visi gatvės reikalai. Pradėjau, apsiraminau, prasidėjo man tokie vieni teismai ir baigęs mano bachuravimai. Bet tu ką tuo metu, jeigu grįžtum į tam, ką tau tos muštynės duodavo, tipo kažkokį pripažinimą, kietumą prieš draugus, kas norėjo to tokio pripažinimo, žinai, bet ką duodavo, tai nieko neduodavo, bet vis tiek aš galvoju, kad tai nėra gerai, bet taip kaip aš augau, aš galvoju, kad mano vaikystė buvo idealė mano vaikystė. Žinai, aš nebijau duoti galvą, aš nebijau prasileisti gatvėje, aš toks, nu, užaugau toks gatvės vaikai, žinai, mes. Ką tavo tėvai galvoja? Nu, mama tuo metu labai blogai galvoja apie tai. Bet aš manau, kad aš užaugau būtent dėl to, aš užaugau geras žmogus. Praėjau tą tokią gatvės mokyklą. Tai... O tėvas? Tai ne gatvės mokyklą, bet tokia. O tėvo, aš neturiu tėvo. Neturi, ne? Ne. Ok. Nežinau, kuris gimiau jau be jo ir...
Greičiausiai visą gyvenimą nežinosiu, kas. Bet labai įdomu, čia žinai, tokia tema paliečiant, gyvenai be tėvo, bet tavo tas vyriškumas ir ta kovos dvasia, nu, turėtų ateiti nuo tėvo, bet tu jo neturėdamas, tai tu gal čia tasi... dėl to ir buvo, tai. Būtent, aš apie tai noriu Gal pasakyti. tas ir buvo norėjimas tokiu būdu, žinai, kai mokykloje, net buvo tie laikai, kai buvau iš viso vaikas, tai mokykloje skriaudavo kažką, žinai, ir tada ateina mama, žinai, į mokyklą kalbėti, žinai. Tai būdavo nelabai malonu, tai po poros metų tapo aš tas, kuris skriausdavo kitus, tai galbūt tai ir buvo norėjimas to pripažinimo, gal tas, to tėvo gal trūkumas buvo ir norėjai toks būti vyriškesnis savy ir nežinau. Okay. Ir kada buvo tas toks etapas, tas toks lūžis, kai jau supratai, kad nu, tau nebe gatvės muštynės, bet jau kažkas kažko labiau nori, legaliau gal kitaip sakant? Ne, tai tos gatvės muštynės jas nebuvo, tiesiog daug kas ir šiai dienai nuvažiuokite kokius kaimiecus, žinai, kaimas, kaimo šokis ir ten visi pliekia, žinai, kas netaip pažiūrėjo ar dar kažką. Bet pasikeitė greičiausiai jau, kai pradėjau sportuoti. Kai pradėjau sportuoti ir ten tokį įvykį vieną turėjau, kai prasidėjo teismai ir aš jau ten sėdžiu teismo salėje, žiūriu pro tą langą ir supratau, kad nenoriu tokio gyvenimo. Bet kas susišvečia, galvojau, jautiesi blogai, nevykėlis kažkoks, tas kietumas dinksta iš tavo, vis dėlto nori kažkokį tiesiog, tokį. Tiesiog tu norėjai to pripažinimo, kad tai pripažintų laisvėj, o ne kalėjime, žinai. Galbūt čia, žinai, bintu aš taip manau. Ir kaip teismai viskas gerai baigėsi? Nu jo, mes turėjom, ačiū mamai, nesveikai gerą advokatą, kuris išteisino ir žodžiu, pasisekęs reikalas mano atžvilgiu buvo, žinai. Okay. Labai smagu. Ir tu atėjęs į kovos menus, kokie pas tai ten lūkesčiai buvo? Tu jau kažkaip pradėjai žiūrėti tai, kad tai tokia rimta sportą, ar tai vis dėlto dar buvo pradžiai, ai, nu, eisiu kažkur pasportuoti, kažkur pasimušti, ar jau ne, tai žiūrėjai kaip į profesionalią karjerą, kad nori kažką Lietuvoje, galbūt tai už Lietuvos ribų? Tai jau nuo vaikystės norėjau kažkokios karjeros profesionalio, žinai, siekti aukštumų, būti pripažintas kaip kovotojas, žinai. Tai vat labiausiai gal ir tos gatvės buvo labiau norėjau to pripažinimo, tokio smurtinio pripažinimo, kad galiu... Nu, duot kažką. Jo, žinai, gal va čia tai buvo, žinai. Kai gyvenau Kuršėnuose, nebuvo kur sportuoti taip profesionaliai. Neturėjo tenais jie. Ne, nu turėjo ten buvo kiokušin karate, graikų romėnų imtynės, boksas buvo, tai aš kažkiek vieną ar kitą palankydavau, bet tai nebuvo... Toks susikoncentravimas labai didelis. Visą laiką žinojau, kad kažkom galiu būti, bet visą laiką aplinkiniai, žinai, nu tau nebe tie metai, ne tie metai, tu jau čia, jeigu norėtum tapti čempionu, jau čia kiekvieną rytą po tūkstantį atsispaudimų turėtum daryti, žinai. Ir žodžiu, ir kažkaip taip gavos, jog pradėjau sportuoti Šiauliuose. Suradau mergą iš Šiaulių, pradėjom gyventi kartu su ja. Čia kiek tuo metu buvo? 20 gal su ja. O. 20 gal jo. Nu ir taip pagavos, kad ten pradėjau sportuoti po du kartus dienoj ir taip tęsės jau tie visi metai iki dabar. Aš pats gyvenime, žinai, prasportavau 14 metų futbolą, 5 metus pražaidžiau tą, prabėgiau lengvo atletikoje ir aš žinau, kas yra disciplina, žinau, ką reiškia, tai žinai, kėlimas į sritės, vyka mytyba, režimas visada, ruošimas kažkokiam varžybom ir taip toliau. Kokia tavo kasdienybė būdavo? Ir man šiaip įdomiau ne tai, ką tu darydavai, bet ką tu išgyvendavai kaip profesionalas prieš varžybas, kaip pats žmogus. Nu, nežinau, žinai, tu prieš varžybas visą laiką jauties tiek pat vienodai, kiek tiek pat skirtingai, žinai. Bet tarkim, tai įtakoja, pavyzdžiui, priešininkas, tarkim, tu žinai, kad tai svarbios kažkokios, svarbi kova ir nu jo, kažkaip, visiek yra kažką atsakomybė, kažkas tokio. Nu jo, kažkaip seniau buvo tokia didelė nežinomybė. Išeinio kovo, bet čia greičiausiai, kad nebuvau tokio labai gero lygio arba neturėjau tokių gerų partnerių, o visą laik tekdavo kovoti su geresnis už tave, kurie... Nes aš pradėjau profesionaliai sportuoti 20 daleiskam, o jie jau sportuoja ten nuo vaikystę, žinai, tai toksai... Visą laik žinodau, kad jis geresnis, visą laik save nuvertindavau, bet kovos jis tiek, kas sulaimėjo, žinai, tų kovų ir... O dabar, kai pradėjau sportuoti Spartoje, tai toks kažkoks... Nežinau, užtikrintumas, kad galiu laimėti ir nebesijaučiu toks kaip seniau, žinai, toks tos nežinomybės nebėra prieš ko. Žinai, čia nėra, nu,
Yra kažkoks skirtumas, ar tu nuo vaikystės pradėjai, ar tu pradedi, žinai, jau vos ne... Nu, aš žinau, kad yra labai stipriai, kai tu nuo vaikystės, tai tau čia tas pats, kas futbolininkas, pradėk futbolą lankyti nuo 6 metų, arba pradėk nuo 20 ir... Bet aš turiu labai gerų pavyzdžių, aš, pavyzdžiui, pradėjau nuo 5 metų. Ir, pavyzdžiui, mano vienas iš trenerių iki 16 žaidė stalo tenisą ir tik nuo 16 pradėjo futbolą. Jis per 4 metus dasigavo iki Ispanijos antros ar trečios lygos, žinai, tiesiog treniruodamas, atiduodamas visą, nes aš manau, kad tarp to gali tu treniruoti, žinai, 10-15 metų, bet jeigu tu šūdą pramali, bet jeigu ne, tu atėjai... Ne, tai čia apie tai reina kalba, jeigu tu tą 15 metų prasportuoji po 2 treniruotės į dieną, tai tu tai supranti, kad kokio tu bus aukšto lygio, arba 15 metų gali bambą krepšį treniruotėse ir te pralaimėsi prieš tą, kuris tik metus laiko, žinai, taip, atsidavęs tam sportui ir ruošęs kovai prieš tą. Mm. Tu turėjai, nu, dabar keletą pralaimėjimų iš tikrųjų. Kaip... du pralaimėjimus. Nu, tai keletą, du pralaimėjimai. Kaip tu jauties? Tarsime... Kaip pralaimėtojas? Bet žiūrėk, bet tai nėra, ta prasme, ko tave, pavyzdžiui, išmokė, aš netikiu, kad tu pralaimėjai, kai aš esu nevykėlis ir taip toliau. Vis tiek tave kažko išmokė ir tai yra labai gilu iš tikrųjų. Nu jo, bet aš stengiuosi nelysti tą gilumas pasą, žinai, nes galiu ten atrasti to, ko nenoriu atrasti. O tu bijai savęs, bijai ne, atrasti tiesiog, tai ką tu gali atrasti? Tiesiog abiejose pralaimėjimuose turiu savo pasiteisinimus, dėl ko aš pralaimėjau. Dėl ko? Galėjau sakyti? Ne, nenoriu, žinai, parodyti to tokio, kaip čia pasakyti, tokio... O galiu tau užduoti klausimą, tu manai, jeigu tu pasirodysi silpnas ir kad tavo pasiteisimas yra silpnas, tu pasirodysi visiems silpnas ir kažkoks bejėgis liktais, kuris verškšlena? Ar dėl tu parodysi save tikrą? Ne, čia ne dėl to tikrumo, tiesiog aš turiu pasiteisimus, dėl ko aš pralaimėjau tas kovas. Aš tikiu tais pasiteisinimais ir tai leidžia man nesustoti, žinai, sportuoti ir aš tas nelaikau to, ko žmonės mane laiko, dėl to, kad aš turiu tos pasiteisinimus. O apie juos kalbėti, aš galvoju, kad tai yra silpnumo požymis ir tu turi tai tiesiog išgyventi savį ir tiesiog žiūrėti į ateitį. Mhm. Jo, kad tie du pralaimėjimai jau buvo, aš turiu pasiteisinimus, aš apie juos nebegalvoju. Dabar ateinanti kova bus žymiai sunkesnė, nes kovosiu pagal K1 taisyklės, nebe pagal MMA taisyklės. Taip. Tai ir kovosiu prieš ganėtinai gerą priešininką, prieš kurį visi eilinį sveikį nurašė mane, tai žodžiu, nesveikai daug ruošiamės ir reikia galvoti apie ateitį, o ne apie praeitį. Kaip tu jauties, kai daugumas žmonių tai nebetikė, nes galbūt tas toks pamato jau du pralaimėjimai ir tu vėl žodį pergalę ir ta prasme, tas vėl nuvertimas ateina. Kaip tu su tuo tvarkaisi, kaip tu išgyveni, tai ar tau, tu dabar koncentruojas, žinai, kad yra kova, žinai, kad tau jai reikia pasiruošti ir tau nerūpi, ką kiti sako. Nu jo, iš tikrųjų, tai man visiškai nesvarbu, ką kiti sako, o tai, kad jie nuvertina, tai aš visą laiką sakau, jūs atvažiuokit į sparingus. Visą laiką atvažiuokit pas mumis į salį, sparingus ir jūs pažiūrėsit, iš tikrųjų, kas iš jūsų duchas, o kas kovotas. Aš visą laiką, žinai, pabrėžiu tai tiem komentatoriam, kurie komentuoja man, kurie bando kažką įgelti ir tai yra iš tikrųjų didžiausia tiesa. Nes tie, kurie komentuoja, aš nei kartą nesu matęs nei mūsų salėje, nei sparinguose ir dėl to aš galvoju, kad jiems yra labai lengva komentuoti, dėl to, kad jie matė Ne geriausia mano pasirodymą, žinai, kaip aš sakau, turiu pasiteisinimų, žinai, kurie iš tikrųjų yra 100%, kurios aš tikiu jais ir kad iš tikrųjų tai buvo antroji kovo, jo, galėjau, trūko antroji kovo, greičiausiai man to tokio stipresnio susikaupimo, žinai, imtynėse šiek tiek per daug sureikšminau savo priešininką, žinai, per daug jam atidėjau tą imtynių poziciją, kad jeigu pakliusim imtynės, man bus pizda, žinai, ir tik pakliuvom ir aš ir kart, nebežinau, ką daryti. Aš tikrųjų galėjau kitaip... Toks pasimetimas tam tikrai. Jo, žinai, tai ir aš toks neatsivėriau, žinai, tai... Bet aš žinau, kaip aš dirbu salėje, aš žinau, kaip kas kartą aš tobulėjau ir dėl to galvoti apie juos yra tiesiog laiko švaistimas. Netgi ant tokio kaip Sergejus Maslabojevas, jeigu jūs imtumėt Delfi komentarus, jūs pamatytumėt... Netgi ant tokio stipraus žmogaus, tiek kovom, tiek charakteriu, tiek viskom, kokius šūdus pila, taip, sergės, tai čia dar, ant manęs dar tiek nepila, žinai, kaip paskaitai, kaip ant tokio žmogaus pila.
Tu dabar pradėjai daryti, mačiau, vlogus tam tikrus tenais, kur įrašinėjai, tavo kelias link Kiaukiai. kiki. Tai kodėl tai pradėjai daryti? Ar čia yra viena iš tų priežasčių, kad sakai, kad tie komentatoriai neteina pas tave ir nepasižiūri, kaip tu ruošiesi? Ar tai irgi toks tam tikras irgi, nu, savęs iškelimas, parodymas, kad aš ruošiuosi ir laukit kovos maždaug? Ne, čia aš galvoju, kad buvo tiesiog nauja platforma pajungta dėl followerių ir tiesiog norėjau parodyti dar plus, kaip sunku yra ruoštis, bet pasirodo, kaip mūsų treneris sako, gal nekelk, Arnoldai, tų baisių dalykų, kad žmonės net grįstų, kaip yra ta žodis, kad, nu, ne, po to šis nebeteis pas mumis į salę, žinai. Taip. Tai vat, ir taip gaunas, kad daug ko negaliu parodinti, kas iš tikrųjų vyksta toj salėje. Bet tai vyksta tik varžybiniai grupiai, ne suaugusių grupiai, ne jaunimo grupiai, tai yra tik varžybiniai grupiai, kurie ruošia varžybom. Ir ten yra labai sunku, žinai, išlikti, žinai, ir sportuotojų grupiai, tai vat treneris neleido per daug rodyti visko. Ir be to išduot paslapčių, žinai. Aš šiaip mačiau, ten šiek tiek truputį prasiskau tos video, jo, ten mačiau treniruojas, ten kalbės, ten Siren Vytu mačiau vieną iš tikrųjų tą video. Bet šiaip, tos metų peržiūrėjau labai matau, kad pas visai jų nemažai, bet ir su va tuo klausimu iškart yra, ar jauti atsakomybė prieš tai, kiek tai žmonių seka? Tai, ką tu rodai, tai, ką tu sakai, tai, ką tu neši. Ne, visiškai. Tau tu to nesureikšmė. Ir tu, pavyzdžiui, tarkim, nematai tame, kad jeigu tai žiūri jaunimas ir jeigu tu kažkaip blogą pavyzdį rodysi, kad jisai gali šitės paimti, nes tu jėmėsi tam tikras autoritetas. O kuris pavyzdys buvo blogą? Ne, aš tik, nu... Ne, šiaip įdomu. Nu, tarkim, aš pats keikios, bet, nu, tarkim, jeigu, tarkim, jau yra tai per daug ir ne vietoj, aš manau, kad tai yra too much, žinai. Jo, gali būti, nes aš nesveikai daug keikios ir aš nejaučiu filmuodamas savo vlogo keiksmažodžių. Ir aš stengiuos būti tiesiog savim. Tarsime, dabar, pavyzdžiui, mes atėjom čia, tai aš leidau savo kažkur nusikeikti, jo, tai. Bet stengiuos nesikeikti. Nors tie keiksmažodžiai galvoju sukasi, žinai, bet aš esu išėmą. O mano vlogas, tai yra mano vlogas, tarsime, ką aš noriu, aš jam tą ir darau. Noriu, aš galiu ten nuogas būti, noriu, aš galiu rodyti viską, tai yra mano vlogas, mano kanalas ir tiem vaikam jie nėra priversti to žiūrėti. Čia net tavo trys žinios, ne ten, kur tu įsijungi teliką netyčia ir ten iškart pasipylė keiksmažų žalavina ir tai rodo blogą pavyzdį. Ne, tiesiog, jeigu tu žmogus pats spaudė Arnoldas Misiūnas, tu žiūri, tai vadinasi, tau to netrukdo, žinai. O šiaip keiksmažų žodžiai nėra blogai, keiksmažų žodžiai yra gatvės kultūra, ta, kuri man patinka. Okay. Kaip tu manai, kodėl tokį didelį pasiekimumą? Nes, ir, šiaip tiesiog, ir šiaip tiesiog yra labai gera viena mintis, kurią aš išgirdau būtent dėl keiksmažodžių ir ką mes kalbam apie tą žodžio laisvę, ne visi, taip. Kur kalba, kad turim kalbėti taip, kaip norim, daryti tą, ką norim. Ir tik aš pradėjau keiktis ir visi pradėjo, o kaip tu keikias, taip negalima, o dėl ko negalima keiktis. Jeigu mes, aš nejau, kažkada nejau, nekariavau žodžio laisvę, ne, bet yra kad žmonės, kurie kariavo, ten ėjo už žodžio laisvę, už tai, kad galėtų reikštis taip, kaip jie nori. Ir tik aš reiškas taip, kaip noriu, mane visi bando padaryti tokį, kaip visi, kur ne, nesikeik, nieko blogo negali rodyti, negali keiktis, negali ten, nu, esmė, čia yra blogai, taip pat kaip yra ir, pavyzdžiui, esmė tame, kad visi tai daro. Pavyzdžiui, yra renginiai didžiulė, ne, kur visi ateina su suknėm, su kostiumais, visi rodo gražų pavyzdį, gražiai kalba. O tik renginys prasideda, pasibaigia, ateina į tą after party ir niuchina koksą ir pisas išikna vyrai su vyrais ir mergos ten. Tarsi, viskas yra fake. Ir aš nenoriu būti tas fake ir nenoriu žmonėms pasirodyti, kad aš prieš jūsų, prieš savo pačio kamerą kalbėsiu labai gražiai, o jūs sutiksit mane klube ir aš ten visus šersiu kažkom, žinai, įbėjus ar dar kažką. Nu, čia tiesiog noriu išlikti realiai. Nu jo, nes, nu, tarkim, jaman, nu, tiesiog tave tai taip suformavo gatvė, tave suformavo taip tavo vaikystė, kodėl tu realiai dabar turi prie tam tikrų normų, žinai, taikytis ir būti kitokiu, nu, žinai, bent, supranti, jeigu tavo toks kelias buvo. Jeigu jums nepatinka žiūrėt, kai aš sakau, jūs išspjaukit. Supranti, jeigu tau nepatinka, tu išspjauk, tai jis niekas nelepia. Įsijungi į video, pradėjau keiktis, bam, išjung. Bet jie pražiūri visą video, ant galo išgirsa kažkokią frazę ir tada komentuojant tas frazės, tai nežiūrėk to visą video, jeigu tau ten visur kiais mažaidžiai. Įsimė, kad peržiūros kėlą, visi žiūri, visiems yra fainiai. Ir yra labai daug komentatorių, kurie palaiko ir yra tie komentatorių, kur ten sako,
Va, tu gaidys, žinai, tada kažkas kitas komentuoja, jau mano kažkokie sekėjai, žinai, kur, ei, tu pats gaidys, tai yra gerai, kad didėja tas toksai, ne tik ir žiūrinti laikų, dislaikų, visus tos, žinai, statistikas, tai aš galvoju, kad tie visi video yra labai geri. Kaip manai, kas tau padėjo tarp tokių, nu, sekamų žmonių, tiek socialinėje medijoje, tiek, nu, socialinėje medijoje ir už jos ribų? Sunkus darbas salėje. Padarė taip, kad ir svajonės, nes labai norėjau tapti kovotoju, kad jau salė buvo nesveikai sunku, toj salė, kurioje spartavau, nes aš atėjau žalės ir ten jau stovėjau su varžybiniais ir prasileidau žiauriai daug, buvo labai sunku ir tos motivacijos nebuvo iš kurios paimti. Tada atsirado McGregoras, kuris rodė pavyzdį, kad ir jis iš paprasto miestelio gali kažkam tapti. Ir, nu, tai va, McGregoras buvo tas motivatorius, o antras dalykas buvo Instagramas, kur galėjau po treniruotės įkelti nuotrauką, žinai, papostinti ir iš to gavo tą tokį pripažinimą, kurio aš ir norėjau, vidinis aš norėjau to pripažinimo ir va taip ir gavos, kad tie nuotraukos kėliau, followeriai pradėjo kilti ir tiesiog. Bet kada tas toks buvo, vis tiek buvo kažkoks momentas, tu kažkaip vis tiek turėjai išsiskirti, nu gerai, sunkus darbas, aš irgi sunkiai dirbu, bet pas mane, nu, nekyla, taip kaip pas tą kem štukų, žinai. Kem du kablis vienas. Nu, kem du, žinai. Klausimas vis tiek buvo, kažkaip tu pradėjai išsiskirnėti, ar pradėjai labiau reikšti savo nuomonę, ar parodėjai savo tą tikrai, nu, kaip sakai, man nesvarbu, aš ten keikiuose, aš ten įsirodau savo tikrą, savo visą gyvenimą. Kas buvo vis tiek, nu, kažkokio momento tau pradėjo jau labai stipriai kilti? Nu jo, kai Šiauliuose sukovojau prieš Moldovą, laimėjau kovą ir tada atsirado žurnalistai, kurie sako, tu lietuviškas McGregoras, ne, sako, ar ta žmonės, nu, kaip pasakyti, nedubliuoja, o su lietuviškų, su Conoru McGregoriu, sakau, nu jo, iš tikrųjų, esu girdėjęs, kad, o, žinai, McGregoras, tipo, dėl tatuiruočių. Ir taip ir gavos, kad antraštė buvo lietuviškas McGregoras, jaučias kaip milijonierius, nes ten irgi buvo, sako, kaip tai jauties, sakau, jaučias kaip milijonierius, nes visą tą, ką norėjau gyvenime turėti, aš tą turiu, sportuoju salį, kurioje noriu, gyvenu ten, kur noriu, nu tai čia mano turtas taip buvo skaičiuojama, žinai. Nu ir va, ir taip gavos, kad būtent po to visų straipsnių ir buvo tas toks bumas, kur visi pradėjo domėtis, skilti followeriai ir panašiai. Klausimas, tu tatuiruočių buvai inspiruotas McGregoro, ar jau išseniau kažkaip žinoji, kad nori, nu, taip atrodyti? Pavyzdžiui, jeigu tai žiūrėti į ranką mano, tai buvo tokia jau dar iš tokių gatvių, iš tokių žinių. Jo, matosi labai skirtumai. Jo, tokia, kur kaukolės, visą kitą. Iš tada atėjo McGregoras į mano gyvenimą, kuris greičiausiai vadėliojo. Žinai, gali sakyti, kad aš jį kopijavau ar dar kažką. Iš pradžių nepatiko, bet kai žmonės sakydavo, žinai, bet iš tikrųjų yra tos tiesos, kad daug ką kopijuodavau nuo jo, žinai, ir taip pat ir tas stilius pas jį tatuiruočių yra tradicinis stilius, žinai, kuris man anksčiau nepatikdavo, bet pamatęs pas jį, pamatęs, kad tokia stipri persona gali savo leis daryti spalvotas tatuiruotas, o ne kaukolės, pažadino manį tą tokį kažkokį, žinai, kad aš irgi galiu vadinas. Tai va taip ir. Žiūrėk, jeigu žiūrint į Conoro McGregoro asmenybę, kas tau labiausiai joje patinka? Nežinai, aš jį pats esu nemažai stebėjęs, matęs interviu, žinai, kaip jisai žiūri, žinau jo tą istoriją, nu, kad jam buvo pradžioje ten labai sunku, jisai turėjo labai, nu, antrą pusę labai stiprią, žinai, kuri jam labai, žinai, padėjo, bet to. Ja. Kas tau iš tos asmenybės taip labiausiai įsibrėžė? Kokios savybės galbūt arba ką tu savo pritaikė kaip žmogui? Nu, aš galvoju, kas mane pritraukė, tai jo pinigų uždirbimas. Kas labiausiai traukė, tai mane uždirb pinigus. Ok. O jeigu iš tokių savybių, ką tu savo, tarkim, pasiėmė, nu, kalbant apie tai, kad tau patinka jo ten charizma, arba taip, kaip jisai elgiasi socialinėje, arba taip, kaip jisai atsako už savo žodžius. Yra tam tikrų dalykų, ką tu pasiėmė, kai tu mokinaisi iš jo? Arba... Viską. Nu, tarkim, duok pavyzdžių, išskirk, kad būtent. Nu, realiai, self-believe. This